Kanda? Kanda, kako živi splavte? Gdje? Že pa si je dovarja, sam se. No. A ti je kliha to spadja? Oh, yeah, but fine, let's do it. Then do the rock slide. Slide. And skate inside. And swing. From the mountain. Oh! Per anksti šokai. Ką? Per anksti. Jo. Gražu. Tai gal čia einam įsikraulinsim?
Gražu. Žuvis laukia tos mailos. Gražumas, nerealiai. Ne, nekelsiu į lauką. Gerai. Sumušiu vanį labai čia, taip tos krūzlės. Gražas, padėk. Dėk čia. Nesimtis labai mirka. Žiūrėk daug. Kur iki kokie kosminiai laivai. Čia iš to filmo. Na. Žiūrėk viršui, kur tai. Tamo, tamo. Bambukai sausi, tik tai šnara. Čia panašu, kad senokai kažkino būtė. Kas tai tau? Kas tai? Jam, ir žlipo. Aš tiesiog nevalaus. Man jau dabar va čia. Nes aš esu. Va ten dar tą ribotą laiką.
Jo. Jo. Eik tu sau. Eik tu sau, jėga. Gražu, ne? Да. Ну,